Jam talkins Ignas Jablonskas ir Milita Staučinskaitė. Taigi, kadangi susakiau visą reikalingą informaciją, uragan, ne pirmoji Klaipėdos ataka. Gabrielė bus laikoma įėjimui nuo solelio. Krepšininkė, kuri laimėjo naudingiausios žaidėjos apdovanojimą, Karalienės turės 5 sekundės. Griūna dabar Eno Makenzi. Ten rodė kombinaciją tiek Vytautas Kevinas, tiek Šulskė. Gabrielė Šulskė, kiek klaidinančių dėsių ir komandų žaidėjas pelno taškus. Čia gražus perdamas Paulauskaitė. Davė teigiamą impulsą komandai. O čia Kristė Timofejeva. Vėl Paliulytė. Kaip apgauna dabar į Kraujūnaitę. Taigi galime būti dėkingi, kad šis sezonas apskritai įvyktų. Zabotkaitė metą nepataiko. Paskutinę galimybę ir pataiko. Ir didžiąją antro kelnio dalį mes jas tiesiog nematėme. Čia Andra Gabalytė. Meta kamuolį kovą, dabar pati atakuoja krepšį ir tik 6 sekundės iki jos pabaigos. Dabar prieš Andrą Gabalytę 2 taškai. Bando žaisti 2 prieš 2. Meta dabar 3 taškį ir dar vieną 3 taškį pataiko. Miknaitė, koks prasiveržimas. Galėdant skaityti, dar 2 taškai. Reikia pagalvoti apie tai, kas skanduoja. Klaipėdė. Čia varžovių solelis. Minus 13 ir jau tik vienas kelinys. Minus 16. Per šį kelinį Tamutytė. Iki galo. Ir dar 2 taškai. Paulauskaitė. Ir vėlgi ta Tamutytė. Tai virsta taškais. Kristė Timofejeva. Gražus metimas. Turi 3 arba daugiau pražangų. Na, nieko keisto. Tai yra finalas. O čia Andra Gabalytė. Jeigu Neptūnui, iki sensacijos. O Kristė Timofejeva. Beveik 6 minutės lieka. Čia Andra Gabalytė. Žakinelino Kastro, Kristė Timofejeva. Iš 3 taškai, 3 taškai. Ypač drausmingai ginantis, tikrai ne tai, ko nepanaikinsiu. Čia Paulauskaitė. Priima kamuolį, na to ir reikia. Priimti kamuolį, 2 taškai su pražanga. Ir čia kalbėtumėm nebe apie vargus, mažinant atsilikimą. Ir jau tik 3 sekundės. Ir Justina Miknaitė. Pataiko šį 3 taškį, tačiau šis 3 taškis jau nieko nebelėmė.